Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiate. Ir šiandien bus apie tai, kaip žmonės iš šiaurės kovoja su tais, pas kurios per daug ūsų ir per daug manjana ir per daug mačio. Aš taip turbūt nepolitkorektiškai, bet teisingai pasakiau. Nu, kaip čia pasakiau su to teisingai, žinai. Aš sakyčiau, nu, kad ūsų per daug, tai tikrai. Jo, bet ten matai, apie tos, apie kuriuos mes kalbam, tai ten gal jie tų ūsų per daug ir neturėjo, nes jie gal nesudarė didžiosios daugumos žmonių. Eina kalba apie Jungtinių Amerikos valstijų vystymasi nuo pilietinio karo iki pirmo pasaulio. Tai, žinai, tai va, nu, tai... Labai nežinomas laikotarpis mums. Tarp kitko, jis mums labai yra artimas, kadangi pradedant ten 69-ais, kuriais ten metais, 1869-ais, lietuviai ten pradeda važiuoti. Ta prasme, kada įvyksta žemės reforma, jinai pradeda po truputėlį jaustis, žinai, ir tada atsidaro sąlygos, galima važiuoti, tai mūsų iškeitėm tampa labai aktyviais veikėjais. Ir turbūt ne vienas iš mūsų galėtume rasti giminių, kurie yra išvažiavę prieš pirmą pasaulinį karą, nes lietuvių išvažiavo ketvirtis Lietuvos Amerikoje gyveno. Ketvirtis. Kas iš to? Nu, bent jau padėjo nepriklausomybės kovose kažkiek. Uniformas. Tai kažkiek tai jo, bet šiaip iš principo, kas yra, žinai, pirmoji karta buvo žmonės su labai menku išsilavinimu, važiavo, žinai, į darbus, kurie buvo mažai apmokami santykinai. Ten dirbo, aišku, tie pinigai uždirbti jų Lietuvos akimis tai buvo daug, nes Lietuvoje čia skurdas pakankamai didelis buvo, kol jau susiformavo kažkiek turtingesni ūkininkai, žinai, ar ten prie dvarų kas rimtesnių dirbo, tai vien žodžiu tas santykis, bet šiaip didžioji dalis tų žmonių iš tikrųjų ten ir liko ir jie labai greitai ten ištirbo. Antroji banga migracijos, kuri jau vyksta, kaip skaičiuoja jie, reiškiasi, nuo 1924 metų arba egzilis truputėlį skiria, jau ten rado tos vietinius, bet jie jau ten buvo gerokai aptirpę, žinai. Tai mano prosnelė va taip yra išvažiavęs prieš pat pirmą pasaulinį karą. Tai va, bet grįžkime gal prie pačių dalykų. Reiškia, kada baigėsi tas pilietinis karas Amerikos? Tai jau 1865 metais susidaro sąlygos neregėtai Amerikos ekspansijai viduje žemyną visų pirma. Ta prasme, žmonės iš tikrųjų turėjo galimybės plėstis labai stipriai, jokių natūralių priešų neturėjo, niekas Amerikos negalėjo užpulti, Meksika nepajėgė tokių dalykų daryti. Ir tiesą sakant, tada prasidėjo tų vidinių teritorijų įsisavinimas. Iš Europos tuo metu paplūsta labai daug emigrantų iš įvairių šalių, čia lietuviai neišimtis yra. Tai ir Lenkai čia stipriai važiuoja ir sakykime, nes 19 pabaigoje vis tik tai yra toksai demografinis sprogimas, jeigu taip galim pasakyti. Aš prisimenu iš Teodoro Dreizerio kažkurios knygos buvo minimas imigrantų didelė minia ir buvo išskirti Lenkai, Lietuvai ir Čekai, man atrodo. Nu, iš esmės, tos šalis, kurios neturėjo laisvės, tarnaut tam kraštu, jie neturėjo jokių sentimentų, jautėsi jos užgrobtos, nu, Čekai gal mažiau šitoj vietoj, bet Lenkai, Lietuviai, tai po sukilimo labai akivaizdžiai. Perspektyvų čia kažkokių per daug nesimatė. Kadangi, na, tuo metu dar žmonės gimdavo dideliais kiekiais, o medicina jau leido jiems išgyventi, reiškiasi tiesiog demografiška plėtra. Na, o ten Amerikoje tie žmonės ten žinojo, kad yra neribotos galimybės ir tai buvo labai aiškiai ir veikia čia pakankamai visur informacija. Netgi Rusija su to nelabai kariavo smarkiai, jiem nekėlė, nes mažiau politinių problemų, revoliucijų, mažiau taip toliau, taip toliau. Na ir vienu žodžiu, tai čia nebuvo taip visais laikais, kad iš Rusijos imperijos buvo drąsiai galima išplaukti, bet tuo metu buvo. Ir, na ir kadangi pigios darbo jėgos paplūsta daug, žmonės tenkinasi mažais atlyginimais, nu tai yra tam tikros idealios sąlygos vystytis kapitalizmu. Ir erdvė yra kur plėstis, gali ten daryti kažką. Ir aš manyčiau šalia tokio kiekybinio paaiškinimo, kas čia vyksta, dar prisideda kokybinis paaiškinimas, todėl, kad į Ameriką atvykdavo ekonomiškai aktyvų žmonės. Ar tai būtų juodadarbiai, ar tai būtų inžinieriai, ar būtų kiti žmonės, reiškia, tai atėjo žmonės, kurie buvo verslus iš esmės.
O Cvirkos romanas Frank Kruk, jisai, jeigu teko kada skaityti, nežinau. Vienas iš nedaugelio tos vadinamosios literatūros dalykų, kurį perskaičiau daugiau iš smalsumo, negu dėl to, kad man liepia skaityti mokyklą, nes kai man liepdavo skaityti mokyklą, aš neskaitydavau nieko. Tik šitą ir Simonaitytės Aukštųjų Šimonių likimas, kur ten buvo iš vis Harmso lygio literatūra. Ten visai atrodo, kad žmogus jokavo, bet jinai nejokavo. Cvirką mokėjo kažkiek rašyti ir Frank Kruk aš taip skaičiau. Tai va, tai jis ten aprašo tą tokį pakankamai laukinį kapitalizmą, žinai, bet tas kapitalizmas, jisai tiesiog valstybė buvo sutverta bizniui daryti, jeigu paprastai sakant. Ir tas duoda gerą rezultatą. Iškiasi tada taip ten gyventi sudėtinga, taip tenai yra galimybė prarasti sveikatą ir daug kas ten prarado visokiose kasyklose. Bet tuo momentu, reiškiasi, tas maitino tą mašiną ir ta mašina jinai turėjo plėstis. Na ir jinai plėtėsi pakankamai intensyviai, pirmiausiai įsisavinant vidinius Jungtinių Amerikos valstijų, tas valstijas kaip tokias. Man teko matyti, gal jau ir paskui West Point'į tą žemėlapį, kaip plečiasi. Tie žemėlapį tiesiog ką buvo čia, pradžia to laiko, taip dar vidui baltą, žinai, ten kažkokie indienai gyveno, bus, kad žiūrėjau paskui prie pagrindinių tų linijų, taškų, kelių jau susikūrė gyvenviečių, žinai, tinklas tam tikras ir tada jau tas vidinė, ta tokia kolonizacija vyko. Prie jos dar prisidėjo keletas išornių,